Gerai, pradedam dar vienas epizodas. Jeigu patinka, tai leiskit žinot, pakomentuokit ir parašykit komentaruose, ar tęsiam ar netęsiam šitą vasarišką rubriką ir kokius žmonės norėtumėt čia matyti. Dar vienas pašnekovas, Dovydas Kairys. Labas, Dovydai. Sveikas, sveikas. Tavo ranka, atsargiai, kas buvo? Turėjau tokią operaciją, praeitą vasarą buvau susilaužęs ranką, tai į penktą delnakulį, tą mažiuko piršto delno kaulą buvo įstatyti metalai, tai reikėjo juos išsimti. Tu paspirtuku važiuoji? Ne, tokia buvo paprasta kasdienė situacija namie ir buvo paskui karčios pasiekmės to viso, tai kėliau tokį stalą, ranka prasprūdo į sieną ir tai įvyko Liepos pabaigoje, tai su šitą traumą išsėmiausiai iš vasaros, tai, bet nuspėjau atsistatyti iki sezono, tai nesam apsaugoti. Gali laisvai? Ne, laisvai, be problemų. Ok, šiaip dabar pagalvojau, kiek užtrunka teisėjam ir ar ilgai užtrunka išmokti tuos visus gestus, nes dabar tai jau kai žiūri daug metų man kaip žiūrovui, tai atrodo viskas natūralu, bet kai pradedi mokytis tuos gestus, užtrunka? Sudėtinga atrodo? Pats kaip pastebėjai, tai dabar man pačiam atrodo net neužliūna tie gestai ar kaip kažką parodyti, bet pradžiui, kai pradedi mokintis apie visą teisėjimą, apie taisyklės, apie tą, tai neatsiejama dalis yra tie gestai, tai pradžioje tikrai yra sunkusia perlaužti, kaip kažką parodyti, kaip ten kažkokį numerį, patį gestą. Tai ta specifika yra, kaip pasakyti, pradžiai sunkybė, bet kai tu išmoksti, tai labai paprasta. Aišku, mes paskui dirbam, kad kuo gražiau atrodo, kai jau tu išmoksti, atsistoji, tas dažniausiai vyksta prieš veidrodį, tu pats praktikuojasi, kokių kampų, kaip artites, kaip toliau nuo tavęs. Ne, kaip aktoriai prieš veidrodį. Nu taip, taip, tokia mūsų dalis, nes, kaip pasakyti, mes tą turim sušvilpę pražangą kartais ir tas sprendimas galbūt būna ne 100% teisingas ar dar kažkas, tai tas gestikuliavimas yra labai svarbi dalis, nuo tas turėjai toks ramumas, kartais galbūt turi būti kaip tik aštresnis parodymas, tai čia toks, kaip pasakyti, toks gali būti. Toks, kaip pasakyti, čia priklauso nuo teisėjo, tai vienam gal patinka aštriaudo tiekne, aišku, geriau be tieknis visada apsėjai, bet tie gestai yra svarbus, nes tu kaip pats rungtynių dalyvis turi atrodyti etiškai ir turi pasakyti, plastiškai tai įrodyti ir paskui pažiūri video po rungtynių žiūri video ir, o čia man gal kažkas netaip sugestų, ok, einam prieš veidrodį padirbam, tai aš jau, žinok, 10 metų sėdžiu per rungtynės prie mikrofono ir pranešinėjau teisėjai, kai rodo, tai dar po šiai dienai, jeigu tai būna didesnis negu antras skaičius arba pirmas, ar ne, jeigu tai yra 7 arba daugiau, man vis tie 4 ar 3 pirštai, ir vis 5 ir tada 1, 2, 3. Vis skaičiuoju, kad 8 ir 7 nesusimaišytų. Ok, tai šiaip, tu esi jaunas teisėjas, kiek tau metų? 25 metų. Tai čia teisėjo karjeroje 25 jau krepšininkui, tai jau arti to pačio piko geriausių metų, o kaip teisėjų yra? Toks nėra vieno atsakymo. Aišku, kuo geriau, kad kuo anksčiau visą tai prasideda, ar tu esi teisingam keli. Vieni būna iššauna anksčiau, kiti būna vėliau, priklausomai nuo paties, nuo daug dalykų. Tai tokio vieno atsakymo nėra, aišku. Kuo jaunesnis ir kad tu atsidurtum ten, kur esi ir eitum į aukštesnį lygį, tai aišku, turbūt būtų geriau kuo jaunesniam, nes automatiškai tada nuo ankstesnio laiko pradedi nešti patirtį, to patirtis padeda ateity. Tai net nežinau, tai va tokia būtų mano nuomonė. Tai mes, kaip pasakyti, mes neturim kažkokių amžiaus rėmų, kad 30 ar ten 35 jau tu blogas teisėjas, ar ten tu jau neperspektyvus. Tai yra ir vyresnių teisėjų, kurie nori būti su jaunais ir stengtis, sportuoja kažkuo, jie turi irgi su tais jaunais eiti. Tai, o mes jauni kaip tik norim dažniausiai tos vyresnius lygiuotis, nes jie turi gerą patirtį. Tai toksai, man atrodo, tiek jaunimas, tiek vyresni teisėjai tokį duoda paskaitą vieni kitiem eiti link bendro taško, kad aikštelėje būtume kuo geresni. Žmonės prirašė įvairių komentarų, tai kelis iš jų paskaitysiu, bus gal ir fainų, ir ne fainų.
Vienas iš komentarų, esi jauniausias BCFLKL teisėjas. Ar nesijauti kartais, kad krepšininkai ir treneriai nejaučia tavo autoriteto ir lipa tavo ant galvos? Autoritetą reikia užsitarnauti ir jis tikrai per pirmą sezoną ir kai tu pats esi jauniausias, jisai neteina greitai. Tai čia yra darbo dalis ir tu rinkiesi tokį bendravimą, kuris tau atrodo teisingas ir tu bandai užsitarnauti tą autoritetą. Gal pradžioj sezono šiek tiek jaučiau, kad vis tiek tu esi jauniausias, nori, nenori, matosi ant veido vizualiai, tai bet tas kaip tik tave verčia tobulėti, dar labiau analizuoti savo klaidas, kaip tu atrodai, kaip tu bendrauji, ką pasakai, tai tas tik tai tau duoda tokią paremtį eiti į priekį pačiam. Ok. Rokas klausia, kada prasidėjo jūsų teisėjimo kelias, ką rekomenduotumėt naujiems teisėjams, kaip jiems tobulėti? Tai mano kelias prasidėjo, kai man buvo 15 metų. Aš pats esu iš Marijampolės, tai pačiu ir Marijampolį pradėjau teisėjimo pradžią, karjerą. Pirmi pateisėjimai įvyko vykstant mokykloje tarp klasiniams rungtynėms, fizinio ūkdymo treneris, mokytojas kažkaip pats teisėjo ir sakau, gal duokit man pabandyti. Ir toks buvo, kaip atsimenu, rožinis šilkukas. Tai ten draugai žaidė, tai ten kažką pašvilp. Nu, tiesiog reikėjo. Paskui taip gyvenimas nulėmė, kad pažaidžiau, aišku, krepšinį visada. Nu, tai buvo mano užsiėmimas. Ir tada nusprendžiau, pakeičiau trenerį, mano pats pirmas treneris Gintautas Žibūda. Tada nuėjau į kitą, žaidžiau žaidimų sporto mokyklai. Ir pakeičiau trenerį, nuėjau į krepšinio klubą Kadi. Ten mano treneriu tapo Deividas Jurša, kuris tuo metu buvo teisėjas, neatsimenu, jau gal ir LKL buvo šiek tiek jau pradėjęs, tai ir tada susidarė visa terpė, aš sakau, kad aš norėčiau pabandyti, kaip tik vienas iš komandos draugų buvo jau esamas teisėjas, buvo pradėjęs teisėjauti, tai susidarė tokia gera aplinka ir pačio noru, kad pradėjau teisėjauti. Tai tokia ta buvo pradžia. Pradžioj teisėjaudau tom mažiukam mergaitėm, berniukam, važinėdavau po visą Lietuvą su pačiom komandom. Bet tas tai vežė ir aš, kaip pasakyt, būdavo, einu į pačią Marijampolę pasižiūrėti NKL, kaip žaisdavo Sūduva Mantingą rungtynių, atvažiuodavo teisėjai, tas pats Gytis Vilius dar kai teisėjavo, Jozas Barkauskas ir kiti. Nu, man jie imponuodavo, aš būdavo, jie taip gerai teisėjauja, taip gerai atrodo, tai kaip eina jauni krepšininkai pasižiūrėti žaidėjų, kaip jie žaidžia tų jau pačių geriausių, kur nori lygiuotis, tai aš eidau žiūrėti teisėjų. Tai taip kampe slaptai atsisėsdavau, žodžiu, žiūrėdavau, tai taip ir prasidėjo ta visa pradžia. Tai gerai, bet tai mažas, buvai jaunas, tiksliau ar ne, 15 metų, ten pateisiaudai mokyklėlėse kažkur, tai kaip pats sakai, mergaitėm ar berniukam, bet paskui, kaip tapti, vat, realiai žmogus žiūri, jis nori būti teisėju. Kaip tapti jam to teisėju? Ar tai yra kažkokia mokykla, ar tai yra kažkokios studijos, ar universitetas, ar tik per pažintis tu galėjai pažįsti teisėją, paprašyti, kad jis tave kažkur įkištų. Kaip tampama to teisėju? Kaip tampama? Tai mano atveju, kaip minėjau, aš parodžiu pat savo norą. Aš kad tik aplinkybės, bet taip ar taip aš manau būčiau siek teisėjas. Bet įman dabar taip, kad jeigu tu esi iš regiono, Marijampolė, Alytus, Utena, dar kažkas, tokių kaip mokyklėlių mes ten neturim, bet turim tikrai regionuose po vieną gerą teisėją, arba kurie kūruoja, yra vyr teisėjai regionų, tai visada galima kreiptis į juos. Yra moksleivių lygoj, man atrodo, puslapį patalpinta, kas yra vyr teisėjai. Tai vienas būdas, jeigu tu nori teisėjauti, tiesiog pats pasinaršai internete ir randi kontaktą, parašai tą atitinkamą asmenį, kad aš norėčiau teisėjauti, visą kitą, tada tu būsi įtrauktas, okei, bus kažkas draugiškos rungtynės, ten silpnesnio lygio, mažiukai vaikučiai, turnyrai, nuo to ir prasideda. Jeigu dabar mes kalbam apie didesnius miestus, kaip Kaunas, Vilnius, Šiauliai, Klaipėda, tai ten yra tos krepšinio mokyklėlės. Pas dabar, kai gyvenantis Kaune, tai dabar vat, labai džiugu, kad atsirado amžinatilsį Barausko buvo krepšinio teisėjų mokykla, tai dabar
pats JAS teisėjas Juozas Barkauskas įkūrė kaip savo krepšinio teisėjų akademiją. Tai čia ta vieta, kur tu gali pradėti savo kelią kaip teisėjas, nes tu gali ateiti be pagrindų, ten vyksta užsiėmimai, tiek teoriniai, tiek praktiniai. Tu gali iš vis ateiti nežinodamas, kas tas krepšinis, ar ne? Niekas nedraudžia ateiti, jeigu tu ir nieko nežinai, bet tu nori pabandyti. Nėra niekam užkristas kelias, bet ką rodo praktika, kad dažniausiai tai būna krepšiniai lankantys vaikinai, taip pat yra ir merginų, kas labai džiugu, kad ir merginos ateina teisiauti ir bando tai daryti. Tai tiesiog ateina tie vaikinai, merginos į užsiėmimus ir yra nukreipiama tiek teoriniai, kaip jau minėjau, praktiniai, jau paskui jau vykstant eigai prasideda kažkokios varžybos vidiniuose turnyruose mokyklų krepšinio, tai ten ir prasideda ta praktika. Tai pradžio gal tas kelias atrodo toksai smagus, kad viskas vyksta, bet įsiaujant pas mus Lietuvoje tikrai nėra lengva. Bet jeigu tu nori išlikti krepšinį ir viso to dalis, tai aš tikrai visiems rekomenduoju, kas supranta, kad netaps krepšininkais, ateikit ir bandykit teisėjauti. Jeigu tikrai mylit krepšinį. Į šitą temą, Zigelio klausimas. Europoje ir pasaulyje apskritai jau gali matyti vis daugiau teisėjaujančių moterų aukščiausiame lygyje, na, kad ir toj pačioje Eurolygoje, ar ne? Kokia situacija yra Lietuvoje, ar realu, kad artimiausiu metu LKL'e pamatysim moterį, teisėją? Čia klausimas ne man, nes, kaip pasakyti, yra mūsų teisėjų asociacija, jie sprendžia atitinkamai mūsų lygį, daro reitingus, tai aš už tai, aš nieko prieš, būtų kaip tikrai džiugu ir malonu, kad ateitų mergina, tai būtų paskata kitom jaunom teisėjom, merginom ir įrodymas, kad nu, tiek moteris, tiek vyrai gali teisėjauti. Bet ar lygio skirtumas čia pagrindinis dabar, kaip sakyt, trūkumas, klausimas? Mes dabar turim Lietuvoje dvi moteris FIBA teisėjas, tai Indrė Balnionytė Gecevičienė ir Milita Salančiauskaitė, tai esu pas asmeniškai teisėjavęs, tai jos tikrai gerai teisėjauja, žiūrisi, drąsiai priima sprendimus, tai aš manau, jų tikrai siekimybė yra patekti aukščiausią lygį į LKL krepšinio lygą, tai kas žino, gal vieną dieną ar pasiseks, bet nu, reikės darbo vis tiek, gal moteriams yra šiek tiek sunkiau, kai mes turim visumą vyrų teisėjų ir prasibrauti perlių per kitus ir įrodyti, kuo jos yra geresnis, tai jom turbūt tikrai yra sunkiau, bet aš linkiu sėkmės ir jos, manau, tikrai to siekia. Kaip manai, kiek laiko reikėtų, kad jos lygiavertiškai būtų vertinamos tarp vyrų teisėjų Lietuvos krepšinio lygoje? Na, sutikim ir tą pačią Eurolygą, kai atėjo Ana Panter. Na, visų nusistatymas, jis negeras, bet jis toks buvo, ar ne? Tu moteris, tu galbūt ne visą laiką priimi teisingus sprendimus vyrų sporte. Toks buvo nusistatymas, jisai dar ir yra. Yra daug žmonių, kurie taip galvoja ir sako, kad na, ne tau. Tai mes irgi gyvenam tokioj visuomenėje, gal net su baisesnėm mintim arba mąstymais. Tai kaip tu galvoji psichologiškai? Jau tau turbūt yra nelengva ar net laikyti tą spaudimą kaip naujokui, bet jeigu būtų naujokė moteris, kaip jai sektųsi su tuo susitvarkyti? Kaip pats minėjai, Ana Panter, manau, rodo tą aukštą lygį, kad moteris yra geros teisėjos ir jos gali teisėjauti, nes mes turim puikų pavyzdį, aš nenoriu sumeluoti, bet jis 2 ar 3 kartus jau buvo pakviesta į finalo 4 Eurolygos. Tai jo, taip pat šiais metais buvo Kūne, tai ką rodo, kad nu, tikrai Eurolygoje teisėjo stipriausi teisėjai iš visos Europos ir jinai patenka tarp tų geriausių ir būna pakviečiama į finalo 4, tai aš manau, tie stereotipai jau po truputį lūžta ir mes vis tiek einam į priekį, taip kad ir mes, mano nuomonė, negalim nusistatyti moteris ar vyras, mums svarbiausia turėti gerus sprendimus, gerų rungtynių valdymą. O ar vyras, ar moteris, tai nėra svarbu. Donatas klausia, kodėl kiekvieną kartą, kai žaidžia Vilniaus rytas, jūs visą laiką juos traukiat už ausų, kad tik jie laimėtų? Taip tikrai nėra. Kiekvienas žiūrovas, žiūrintis į krepšinį rungtynės, manau, gali turėti laisvą nuomonę, nes gyvena Lietuvoje, kur mes galim ją išreikšti laisvai, bet
jokių nusistatymų prieš nei vieną komandą tikrai nėra. Jeigu taip atrodo, kartai žinot, mes irgi darom klaidų, tiesiog taip įvykstam. Teisėjų klaida yra rungtynių dalis, tai mes nesam apsaugoti nuo jų ir negalim eiti rungtynės su tą mintim, kad mes jų nepadarysim. O jeigu žmonės taip sako, tai čia yra jų nuomonė. Dažnai girdi, ką sirgaliai rėkia teisėjams, ar užsirakini, užsidarai ir kažkaip pavyksta atsiriboti rungtynių metu? Gal tai būdavo šiek tiek jaunestis, girdėdavau, bet šį sezoną aš galiu pasidžiaugti, kad tikrai pavykdavo atsiriboti, kai vyksta rungtynės. Tiesiog užsideda kažkokią sklendę galvoj, tu fokusuojasi tik į rungtynės, nes jeigu tu pasiduotum arba pradėtum išgirsti, tai manau turėtų labai didelį įtaką to pačiam savo paties sprendimuose aikštelėje įsijaujant. Bet nebūna taip, kad na, ypač kai kuriuose arenose, kur žiūrovai yra per žingsnį nuo teisėjo, atrodo ranka gali jį pasiekti, kad jis tau rėkia į nugarą ir tau, na, tu turi susitvardyti, ar ne, tavo toks darbas yra, bet būna mintyse, pagalvoji, kaip aš norėčiau tau paaiškinti arba parodyti, arba atsisukti ir... Mano paties nuomonė, žiūrovas ateina pažiūrėti rungtynių ir išsilieti, palaikyti, viskas yra sveikintina. Mano pačio nuomonė, jų reakcijas visas, tai čia yra kaip, mums tik yra nuo to sunkiau teisėjo, tai tokie visi dalykai išgrūdina ir niekada nesistengiu ar bandyti kažką atsisukti, pasakyti ar dar kažką, tai čia jau būtų neprofesionalu. Tai, tiesiog atsiriboji, jie serga, o jie kažkoks pasitaikytų didesnis atvejis yra apsauga ir atitinkamos kitos agentūros ir kad tam žiūrovui galima būtų pritaikyti sankcijas. Bet visi treneriai, daug trenerių, daug teisėjų yra už tave kur kas vyresni, su daug didesnė patirtim, su daug didesniu autoritetu. Jie į tave gal žiūri kitaip, nes tu esi rūkis LKL, ar ne, kaip pats manęs įsakęs. Kaip tau sekasi pačiam susitvarkyti gal su tą savo psichologiją, su mintim, einant į aikštelį į svarbesnės rungtynės, šiais metais atkrintamosiose dirbai, ypatingai galbūt tada, kai suklysti rungtynės, žinai, kad padarei klaidą ir rungtynės dar turi tęstis arba jos baigėsi. Kaip tau sekasi su to mintim tvarkytis? Nežinau, gal eini pas psichologą, galbūt užsidarai vienas kambarį, galbūt kalbiesi su kažkuo, koks yra tas darbas su savim, nes aš įsivaizduoju, kad teisėjai su savo galva turi labai daug dirbti tam, kad būtų aukščiausiam lygiai. Jo, labai gerai pastebėjai. Pats asmeniškai sezono pradžioje pradėjau dirbti su sporto psichologu. Ko pasiekoji, manau, gavosi labai geras rezultatas man pačiam, nes, kaip ir minėjai, darbas su savim. Jauti greičiausiai, kad turbūt nepataikysiu šiltukų ar padarėjai klaidą. Yra labai svarbu save nuteikti psichologiškai ir atsekti, ką tu galvoji. Dažniausiai mes norim pasiduoti emociją ar dar kažkas, ir kodėl aš jau padariau klaidą ar dar kažkas. Tai ką mes su sporto psichologu ir bandėm man įdėkti ir manau visai pavyko, bet čia aišku ilgas kelias tik į ateitį, bet kad okei, visa salė kyla, tu pats jauti, kad padarei klaidą, bet tu randi kažkokių savo žodžių, ar save pagiri, arba kažką prisimeni iš, ką tu vaikiai vakar, kažkokį sėkmingą momentą, kad kuo greičiau užmirsti tą ir vėl fokusuotis į rungtynės. Vieni teisėjai būna, stebi, pradeda jaus, kad o, aš žiūriu jau per toli, ne pas sezonui, tada tu save sufokusuoji, o, okei, aš turiu grįžti, kur aš turiu žiūrėti. Nu, čia visokių yra būdų, bet tu turi atrasti tą savo asmeninį, kaip tu tą darysi. Tai tas labai padeda. Aišku, kiti visi pasiruošimai vyksta namuose, ir mes žiūrim video įrašą, tai man matosi, kad o gal čia per emocingas gestas, kodėl bandai prisiminti, ką galvoji tuo metu, taip ir dėliojasi tuos visus dalykus ir bandai kitos rungtynėse tai gerinti. Gerai, grįžtam prie žiūrovų klausimų, sako Lukas su Z. Dažnai teisėjai neišgyvena tik iš teisėjavimo. Kokia tavo antroji duona yra? Ar gal pirmoji duona, o teisėjimas yra antroji duona? Kaip čia yra? Kaip pasakyti, dabar bandau derinti panašiai tos dalykus, kad galėčiau teisėjauti be problemų, fokusuotis tiek ir į teisėjimą, tiek ir į darbą. Šiuo metu dirbu
įmonėje Obelinkris, regionų vadybininkų, aš ten dirbu su fizinė apsauga, turiu savo būrį žmonių, vadovauju jiems, sprendžiu kasdienės jų situacijas, bendraujam su klientais, tai yra toks kaip vadybinis darbas dar antras. Tai va, kol kas vis tiek reikia turėti gerą darbą ir ateityje aš planuoju turėti, nes mūsų topiniai teisėjai visi, kas teisėjo Euro lygoje, jie turi darbus, tai tikrai viską įmanoma derinti. Praverčia teisėjavimas tavo pirmame darbe arba tas, to pirmo darbo vadybinė patirtis teisėjavime? Aišku, padeda, nes darbe atrodo nėra tokių situacijų, kad jų negalėtum išspręsti, nepasiduodė emocijom. Viskas atrodo paprasta, žinai, kad kažkaip ties įspręsti, tai nes tai atėjo iš teisėjavimo, nes rungtynėse tu turi priimti greitai čia sprendimą, tu žinai, turi ką pasakyti čia ir dabar, kad dar tik tai viskas neusiliepnuotų, kaip tik viską gesintų, ta praktika iš teisėjavimo labai padeda tiek gyvenime, tiek darbe. Jūs kaip teisėjai, kaip lėktuvo stiuardai, kur jeigu lėktuvė emergency situacija, vis tiek turi išlikti ramus ir rodyti, kad viskas yra gerai. Taip, visiškai gerai pastebėta. Dovis sako, klausė tiksliau, koks buvo originaliausias įžeidimas tau, kurį esi girdėjęs? Kaip ir minėjau, nesifokusuoji, ką sako žiūrovai. Gal iš anksčiau kažkas yra? Iš anksčiau... jeigu taip jau šnekant atviriau, tai tų žodžių tikrai visokiausių necenzūrinių, tiek cenzūrinių, kaip tu nori, iškreipusių, tu nori, nenori, nu, tokia profesija mes jų susilaukim, tai nepaslaptis tiek aš, tiek kiti teisėjai, tai išskirti negaliu, tai gal tik tai galėčiau pasakyti, kad šitoj reiktų galvoti, bet labai sunkus klausimas šiaip paėmės, nes nu, nesi užfiksavęs to žodžio kažkokio, kur parsineštum ir savaitę su tuo gyventum. Žodžiu, daug tiesiog necenzūrinių žodžių, keiksmažodžių. Taip, čia yra, kaip pasakyti, normali praktika, normali teisėjo... Kasdienybė, klasika. Klasika. Supratau. Taip, dar vienas klausimas, sako, visi teisėjai dirbti pradeda nuo mėgėjų lygų, kaip mes ir kalbėjom, ar ne? Ir klausia, kaip vyksta kilimas į aukštesnį lygį? Galbūt, kaip ir krepšinėje, yra kažkokie teisėjų skautai, kurie pastebi ir pasiūlo keliauti į aukštesnės lygas. Tai taip, kaip ir minėjau, pradėti teisėjauti mažiukam vaikučiam moksleivių lygoje, taip pat šonė teisėjo mėgėjų lygoje. Jeigu tu būni atitinkamai jau pažengęs kitų atžvilgių ir tu esi tavo kandidatūra siūloma į RKL krepšinio lygą, į regionų, tai ta tokia pirma rimtesnė stotelė tavo karjerui. Kai jau patenki ten, mes turim inspektorius, žmonės, kaip galim įsireikšti, skautus, kurie žiūri, kaip tu teisėjauji atitinkamai. Rašo įvertinimus, tavo išvaizdą, rungtynių valdymas ir daugelis kitų aspektų. Tu teisėjauji RKL'e, pradžiai dviejų mechanikoj, tada prasideda trijų mechanikos teisėjimas, nes dabar vat, į RKL krepšinio lygą mes turim, kad B divizionė teisėjom dviese, o A divizionė jau pradedam tą trijų teisėjų mechaniką. Trysia sunkiau ar dviese sunkiau? Tikrai dviese sunkiau, nes kai dviese teisėjauji yra daug pilkų zonų ir dėl to mes ir turim trečią teisėją, kad mes būtume to lygiai pasiskirstę visą aikštelę ir kad galėtume kuo geriau matyti tiek žaidėjų veiksmus, kas ką daro, tai visi yra tikrai sunkiau teisėjo. Tai grįžtant prie atsakymo, tai teisėjame RKL'e, jeigu viskas gerai sekasi, tu patenki į nežinau, priklausomai kokia situacija NKL'e, ar top 3, ar top 5. Tada mūsų teisėjų asociacija svarsto, ką būtent turi paimti iš tų pirmų pozicijų į NKL krepšinio lygą. Tada vėl jau tokia dar rimtesnė statelė, ten ta pati specifika, ten turim inspektorius, aišku, jau žaidimo lygis kyla, greičiai visa kita. Tai ta specifika ta pati, tu kažkaip turi brautis į tuos pirmas vietas, sakykim taip. Ir tada mes jau turim aukščiausią mūsų lygą, tai LKL krepšinio lygą, kur kaip pasakyti, irgi teisėjų asociacija sprendžia.
mato ir dabar, aišku, turim tą tokią naujovę, kad turim tos rezervinius teisėjus, kur tu galbūt gali nebūt topinis teisėjas, bet jeigu tai mato perspektyvą, tau duoda pateisėjauti Karaliaus Mindaugo taurės rungtynėse, kas yra labai gera praktika, tu pamatai, kokie kolegos yra profesionalūs, kaip viskas vyksta kitam lygiai, reikia rašyti ataskaitas po rungtynių, skautinti dar labiau ir ruoštis rungtynėm. Tai manau, mes dabar turim tikrai gerą sistemą, kad galėtume atsirinkti teisėjus, kurie gali eiti toliau ir siekti teisėjavimo karjeros laiką. Tau dar tik tai 25, pirmas normalus sezonas LKL'e, bet jau sklinda galbos, kad tavęs laukia Eurolyga. Ar dėl to atsiranda kažkoks papildomas spaudimas ir kaip pats vertini šitas kalbas? Kalbos yra kalbos. Nepaslaptis, buvo pakviestas teisėjauti į Kaune, taip pat vykus į jaunimo Eurolygos finalinį ketvirtą, kuris vyko Kauno sporto haliai, tai ten teisėjau. Stengiuosi išlikti, koks esu, parodyti, koks esu. Kaip pasakyti, turbūt, galbūt aš esu jau tam radare, bet aš negaliu sustoti ir sakyti, kad jau Eurolyga čia pat. Tas motyvuoja, bet turi apie tai negalvoti, eiti kiekvienas rungtynes pasiruošusiam, žingsnis po žingsnio ir tap kuo geresnių teisėjų. Tai tas veikia kaip motyvacija, bet tikrai ne kažkaip, kad aš jau ten ir man nieks neįdomu, aš Eurolygos teisėjas. Bet tavo tikslas Eurolyga? Manau, kiekvieno teisėjaujančio teisėjo tikslas yra Eurolyga, nes nu, mes realiai turim Eurolygą, mūsų stipriausia žemyno Europos lyga ir antra lyga po NBA, tai tikrai čia yra tas siekiamumas, nes tu esi pats užaugęs žiūrėdamas Eurolygą, visus žaidėjus, sekdamas ir visą kitą, ir tai yra nu, ta vieta, kur tu svajoji būti. Aistė klausė, kokios buvo įsimintiniausios rungtynės, kurias teisėjavote? Geras klausimas. Galbūt būtų šį sezoną, būtent pirmos play-off rungtynės, ketvirtfinalis Rytas Neptūnas. Nes tose rungtynėse mes turėjom tokį mini apsistumdymą. Paskui reikėjo žiūrėti skubaus peržiūros sistemą. Mes šnekėjom, viskas girdėjosi žiūrovom, tai tokia, buvo išbandymas kitoks, tai tos rungtynės ir įsimintinos, nes pirmos play-off rungtynės, kažkoks įsimintinas įvykis, tai manyčiau šios rungtynės buvo kol kas įsimintinos. Ten, kur Žygimantą Janavičių išvarėt? Išvykštės. Šitos, man atrodo, buvo, ne? Gavo antrą techninę ar ne sportinę. Taip, ta situacija. Nežinau, ar čia galėsi atvirai atsakyti. Jeigu negalėsi vardinti vardų pavardžių, tai bent jau paminėk, ar yra tokių žmonių. Na, klausimas skamba taip, su kuriuo teisėju dirbti tau lengviausia, o su kuriuo sunkiausia? Galiu pasakyti vienareikšmiškai, kad su visais teisėjais yra smagu dirbti. Nu, čia jau labai jau korektiškai atsakyta. Jums gal skamba korektiškai, bet mes esam, kaip pasakyti, vienas kumštis, mūsų nėra daug palyginus teisėjų, neturim kažkokio ten 50 teisėjų sąrašo, tiek pabendraujam, tiek bandom tą ryšį kurti ne tik krepšinio aikštelėje, nueinam pažiūrėti krepšinio, dar kažkas, tai bandome lietis, nebūt tik tai kolegos, stengiamės palaikyti ryšius tiek su šeimom, kažkas, dar kažkas, tai bandom būti tas branduolys šeima, nes tai tau tiesiog padeda sunkesnėse situacijose, tas, kai turi ryšį, turi ne taip, kad, o mes kolega atvažiavom į rungtynės, vis tiek kažkoks įsimintinas įvykis, kažką prisimeni, oi, kai buvo ten smagu, dar kažkas, tai tas tik tai leidžia mums kaip teisėjam dar jaustis ramiau ir tai tas dar labiau padeda pačiom rungtynėm. Gerai, ačiū Dovydai, sėkmės tau ir gero kelio Eurolygos link. Gerai, ačiū viso.